Labas vakaras, džiaugiuosi sugrįžęs į Lietuvą. And my okay, first half we start okay aggressively in defense. They made some tough shots, but we keep going to play defense, and I think this decide the game. So yeah, we missed some points from some main players, but again, the offense was not problem. We need to improve in defense. Tai treneris norėjo pasidžiaugti agresyvumu pirmoje rungtynių pusėje, tačiau gal kad ir nesusimėti kai kurie žaidėjai svarbesnių taškų, tačiau planas buvo įgyvendintas. Third quarter 26-10, how did you manage to make such a good run after the halftime? So I said we step up again more aggressive in defense, we were following game plan and we executing, of course, yeah, that was nothing special. Tai treneris tiesiog paminėjo, kad atitrūkti padėjo intensyvi gynyba ir žaidimo plano laikymas. Talking about individual performances, Arturas Jomantas, how much are you surprised about his performance tonight and how much is this effect of yours? He's experienced player. He know how to find his place in the offense, how to use his advantage, his disadvantage, and I know him very well long time, so for me it's okay, regular game, so every game is yeah. Tai treneris tiesiog pagyrė Arturą Jomantą, kadangi jis yra patyręs žaidėjas, labai daug patirties turintis ir tiesiog treneris jį pažįsta, tai Arturui buvo tiesiog paprastas varžybos. I heard that you arrived on Friday, you had only a couple of practices. How much did you try to change and how much do you think that you need to change in the game? Yeah, we did few practices with the team, so I make some small adjustments. Now it's be very busy schedule, we cannot change a lot. But we'll see in the future, so now we have after tomorrow again game, it's Saturday game, but for sure we'll make some adjustments for the team, for sure. Treneris tiesiog paminėjo, kad jam atvykus tiesiog nori dabar pakoreguoti mažas detales, kad dėl užimto tvarkaraščio negalima daryti didelių pakeitimų, tai tiesiog svarbiausia fokusuoti į mažas detales. Caleb Huffman played 2 minutes, he didn't play for a month lately. Do you see him in your rotation, in your schemes? Still it's too early to say because I saw him just few practices and I cannot say on this question, yeah, not clear answer. Tai treneris dėl Kalebo dar neturi aiškaus atsakymo, kadangi tik kelios dienos, kelios minutės, tai treneriui dar reikia pasižiūrėti jo žaidimą. My final question about Hawkins, when he is arriving and what's his type of play, what's... I hope he will arrive today or tomorrow morning, so 4-5 men, so we will see. Yeah, we will see. I hope he will be good for us. Treneris pabaigė konferenciją paminėdamas, kad naujasis žaidėjas atvyks šiandien arba rytoj ir susitiks tada su juo. Labas vakaras, sveikinam Mažeikius su pergale. Pralaimėjom rungtynės per vieną kėlinį, per trečią kėlinį, jeigu kitus pirmus du vadinkim. Kovoja komanda, kažkokį braižą rodo, kažkokią mintį turim, tai trečiam kelinį viską, ką norėjom padaryti po pertraukos, padarė varžovas ir bėgo, o ketvirtam kelinį tai jau čia gale formalumas buvo. Dar kalbant apie pasiruošimą patį rungtynėms, kiek apsunkino situacija tai, kad naujas treneris varžovo komandoje? Labai apsunkino, nes nežinojom, kad Jomantas gali gerai žaisti krepšinį, nežinojom, kad Gecevičius yra metikas, čia naujo trenerio, ta prasme, aišku, aš ironizuoju. Treneris gali įvesti naujų kažkokių gynybos sistemų, gali įvesti polimą, žaidžia žaidėjai ir treneris atėjęs žaidžia ant tų žaidėjų stipriųjų pusių. Ir turbūt visi žino kiekvienas stipresias Mažeikių žaidėjų pusės ir jeigu tu atiduodi jas, tai tu, ką čia ir kalbėti. Sunkios rungtynės šį vakarą ir Vini Oko, 8 tik minutės, taip atrodo vangiai ir gynyboje judėjo kažkokios problemos ar tiesiog ne jo vakaras šį vakarą? Ne jo vakaras.